rusted on her soul. She wheels barking in flame. Testas pavadinimu Fast Lab baigtas. Turėjome šaunius apie turbūt 20 plus kilometrų ant asfalto. Pamatėme, kad automobilis tikrai gali būti konkurencingas. Kamuoja nuo pat automobilio įsigijimo visų trijų testų metu iki šiol degalų spaudimas sistemoje. Ieškosime toliau. Kiekvieną kartą atrodo, kad esame išsprendę klausimą, bet kažkas papildomai išlenda. Super renginys, tikrai buvo labai smagu būti savo bičiulių, ralistų ir lenktynininkų tarpe.